Ar vis dar bandote atsikratyti pilvuko senamadiškomis priemonėmis? Darote nugarą varginančius atsilenkimus? Nebevarginkite savęs bergždžiais pratimais. Siūlome jums 5 Minute Shaper – visą pusį kūno tobulinimo treniruoklį, kuris sustangrins gležną kūną ir sustiprins raumenis per kelias savaites. 5 Minute Shaper suderina jogos elementą lentos pozą su visiems žinomais atsilenkimais. Taip atliekamas itin veiksmingas pilvo raumenų pratimas. Įsiremkite keliais į paminkštintą pagrindą, patogiai suimkite rankenas, kelkite apatinę kūno dalį viršun, po to leiskite žemyn. Kaip matote, tai itin intensyvus pratimas sudeginantis daug kalorijų ir padedantis atsikratyti svorio. Paprastas, bet efektyvus judesys veikia visą kūną, nugarą, pilvo raumenis, sėdmenis, kojas ir rankas. Tik 5 minutės per dieną ir galėsite atsikratyti nepageidaujamų riebalų, padailinti kūno formas. Treniruoklis taip pat turi naudingą ir informatyvų kompiuterį, kuris padeda siekti tikslo stebint rezultatus. Išmėginau daug dietų įvairiausių pratimų, niekas nepadėjo. Tuomet atradau šį treniruoklį ir pamaniau, kad 5 minutės per dieną tikrai galiu skirti, nors ir labai neturiu laiko. Taigi ryžausi. Ir vos per 3 savaites atsikračiau 7 kg ir 15 cm nuo jos mens. Tikrai nėra ko laukti. Ryškitės 5 minučių mankštai kasdien ir užsisakykite 5 Minute Shaper treniruoklį tiesiog dabar. Jį galite įsigyti už gerą kainą 119,90 €. Tvirti pilvo, sėdmenų ir šlaunų raumenys – tai tikslas, kurį greitai galite pasiekti ir jūs. Dėmesio įspėjame, kad kokybiškas reklamą atitinkančias prekes įsigysite tik paskambinę nurodytų telefonų, specialiuose Top Shop ar didžiosiuose šalies parduotuvėse, taip pat adresu www.topshop.lt.